Ant mūsų denį atrodo visai plaukimas buvo pakankamai sunkus, iš pradžių nebuvo vėjo. Buvo labai vėjo lažybos, iš kur ar tai bus jūra, ar tai bus krantas. Iš pradžių davė krantas gerų ėjimo, o po to jūra. Tai va, tai vienur atspėjom, kitur ne. Tai va, po to nurimo vėjas. Laukėm vėjo kokią pusę valandos. Pats sunkiausias dalykas, kai nėra vėjo iš tikrųjų, išlaukt ir vėl pradėt kovą iš naujo, nes paprasčiausiai, kai su spinakeriais plauki, iš galo prisivėjo visi varžovai ir tada varžybos vėl prasideda iš naujo, nes jie priplaukė arčiau sustojusių. Tai va, tai ir vėl prasideda iš naujo. O šiaip non-stop parą plaukimo yra pakankamai sunku. Po to buvo labai daug vėjo. Reikėjo saugot burės, kad jos nesuplyštų ir spaus maksimumą. Tai mes tą darėme ir manau, kad mums pasisekė visą šitą padaryti. Ilgos varžybos reikalauja visai kitokio pasiruošimo negu trumpos olimpinės distancijos. Tai va, tai reikalauja įgulos išdėstymo, poilsio ir ištvermės palaikymo. Tai turi kiekvienas taupyti jėgas, kiek galima ilgiau ir atiduoti jas, kai reikia maksimumą. Tai va, dėl to ir yra ilgas plaukimas savotiškai malonus ir fainas, nes jame pasižymi iš tikrųjų laimi tie, kurie saugo jėgas iki galo ir gerai suplaukė.